Sveiki visi, čia Ninja Tais Gaming ir mes žaidžiame Banished, ketvirtas epizodas. Ir šį kart mes vėl sugrįžome į mūsų Nailhą, tai yra mūsų miestelio pavadinimas. Kas dar pamiršot arba nežinot arba nežiūrėt pirmosios dalies. Tai va, dabar, aha, mes visai neseniai, tai yra trečiosios serijos pabaigoje pasistatėm Query, tai yra, tipo, kur kasama į žemę. Tai va, kaip matau, jie čia nais normaliai darbuojasi. Nors kaip vieną kartą žiūrėjom, jie kas ir nieko ne... What? Vienas toks mažas, vienas toks vyras. Gal vaikas nais buvo. Nu gerai, tai va, aha, čia, kaip pasivinu prie tą kartą, aš nelabai spėjau žiūrėti, mūsų medžių žaugo. What? Kaip čia supras, tie jau pasodinti, o tie dar tik pradeda augti. Bet beveik jie, nu, nesvarbu, viskas yra gerai. Tai va, taip, šį kartą mes tikrai turėtumėm pasistatyti traderį ir apžiūrimą, ar mums kažkas status. Kaip matau, mums niekas nesistato, o tai reiškia, kad mes galime paimti ir pastatyti traderį. Taip, kokį čia laukti? Aha, dabar reikia taip, va šitaip, va, oba, kaip tik, labai gerai. Ir kaip be ko tą kelią nusitėsim. Va, labai gerai. Tai kam tas traderis dabar reikalingas? Iš tikrųjų, aš neturiu su jo patirties. Aš tik tais žinau, ką daro, nežiūrėjau kelias tutorials video ant šito žaidimo, kad suprasčiau. Nesu jo neklam atrodo pastatęs, bet iš tikrųjų nelabai žinau, kaip su reikės dar treidinti iš tikrųjų. Tiesiog kažkaip suprantu, kad ten galės treidinti sėklas. Iš tikrųjų šitą eglį labai gražiai čia atrodo. Padėkim. Jūla, čia vat medžių nėra, iš tikrųjų, tai jeigu reikės palikti kitus medžius mieste, tai kad jie tiesiog puoštų miestą, kitai dar pasakius. Tai va, čia yra, aha, dabar visas veiksmas vyksta lietai, pažiūrim, kaip stato mums šitą, vat, aha, šitą dar kol kas nestato. Jie dar visų pirma tiesia tą kelius, pagreitinkim bišį, aha, kas čia? The reserve of food is low. Ojojojoj, čia nelabai gerai, žinokit, nelabai tikrai gerai, padinkim vieną fishermaną. Ir būtinai, gal žinokit vieną ir, ne, hunterių pilna. Žinokit, tuoj pradės nuimti tuos pinus, tada žinokit labai daug maisto atsiras, todėl manau, kad, nu, kad pergyventi yra dabar nelabai gerai, iš tikrųjų, nes tuoj mes gausime labai daug maisto. O šiaip tais dėl visų tų, tai manau, kad žinokit, kad geriausia, žinot, kas būtų geriausia, jeigu ir aš galvoju, mes galėtum dar vieną fisherį pastatyti. Nu, kad vieną užtenka, kadangi iš čia vat daug, nu gerai, tad dėkim dar vieną. Tik jos atpiškiai, man tos tokių maisto, aš ir dabar, kaip matot, man labai daug žmonių padėdėjo ir dėl to man maistos tokia yra. Tai va, žinokit, man reikės dabar ir daugiau, kad man maistą daugiau kas neštų. Tai manau, kad pradėsim man, kad dėl maisto, tai manau, kad mes statysim gal dar vieną keičerį. Arba dar šiek tiek, aha, kas dar maisto, aha, reikės o čerdą dar vieną pastatyti. Ir manau, kad mes reiksim dar pagalvoti, iš tikrųjų, tai ne, čia gal dar nereikia, iš tikrųjų. Tom, čia išėdė tokia nedėlė fermytė pasisatyti, iš tikrųjų. Jis tų small. Negali būti, tik labai didelis. O medžiai tik, aha, netinka, reikia bent didesnio šiek tiek, ne? Nu gerai, bet toj mes su maisto atsigal... Aha, ir jau padidėjo. O, kiek daug maisto dabar turim, nes atnešė mėsos. Tai va, žinokit, kaip ir mes dabar galim pagreitinti, kadangi reikia, kad pasi... Aha, o kodėl niekas tuo nestato? Galiu paklausti. What? Oba, pradeda viskas, pradeda statyti. Labai, žinokit, gerai. Pastatysim traderis, bus įdomu su jo. Ha, va, kaip matot, ir dabar mes turime labai daug maisto, kadangi prinešė bin. Bet čia labai mažai prinešė. Iš kur mes tiek daug maisto dabar atsirado? Ai, mes turime 8 slederius, bet žinokit... O, jezu.
nebeturime Zaitgoutų, žinokit, negerai, negerai. Šiaip tai, nu palaukim, kol daugiau prisikaups, kadangi... Nors bus geriau. Reikės daugiau, man atrodo, hunterių, dėl to, kad visai, žinokit, mes lederio negaunam, o tai nėra labai gerai. Kadangi aš matau, čia irgi tų gyvulių, ir čia vat aš matau gyvulių, todėl aš galvoju, žinokit, kad mes galėtum visai ir pasistatyti tą hunterį visai toliau. Žinokit, aš galvoju, kad būtų visai neblogai. Jo. Aš tikrai galvoju, kad būtų neblogai. Toliau va čia labai dar gerai būtų geičerį pasitikti, bet čia turbūt jau labai tokie tolimesnė. Oho, kiek maisto, jūs juokaujat. Oh my god. Žinokit, tikrai hold shit. Tiek maisto. O, aha, ir mums prikirto per daug fuelio, tai yra, ne fuelio, o... Nu, taip, galim sakyti, kuro per daug. Prasme, malko, kad degint. O, greičiau man įdomu. Eik tu, jie šiaip lietai labai statų. Dabar... Va, kur visa medija, aha, kiek... O, jau 1% numaininu, labai daug, iš tikrųjų. Aha, nebėra. Kiek mums pagamino iš to? Šit, ne. Kaip tai tau nebėra? 6 lederiai stovi. Aklas gal? Reikčiau mokyklą padaryti, kad jie suprastų, kad lederiai yra, kad lederiai yra. Va, pilna. Na va, gerai. Aha, ir man atrodo, kad jau čia viską iškirto, kas buvo jam liepta. Todėl mes... Ką mes? Mes nieko. Nu, kad mes padarykim... What the fuck, ką tu šį dar? Ai, paėmė. Mes liepkim jiem pakirst gal čia. Tuo mes jiem, va, ne. Remove resources, čia tegu viską iškirta. Va, taip. Opa, gerai, tegu jie čia viską iškirta. Ir šiaip tais dar... Vėl to nebėra. What? Ką tik buvo daug maisto, vėl visas dingo. Tai kaip čia dabar taip yra, ką? Tai atsiranda, tai dingsta tas maistas, labai keista. Žinot, kai yra problema? Jūs pastebėjot, kad niekada neprisninga? Žinokit, labai keista. Labai ilgai tęsiasi vasarą. Į lietus lyna atrodo. Žinokit, labai keista. Medžiai nudžiuoja, bet iš viso nėra sniego. A va, pradėjo snigti pagaliau. Va. Aha, čia yra maksas. Reiškia, mes numažinam ir turime 4. Oho, žinokit, daug. Todėl mes gal vieną gal paskiriam miškininkų darbui. O kitą galim padaryti vieną fermą. Tai yra medžių fermą. Na, mes pasitikim kažkur, vat, manau, kad... Čia bus fermo, žinokit, paprastas, aš nenoriu šį nieko kitko statyti. Žinokit, va tokias fermas reikia statyti kažkur toliau nuo miesto, tai mes galpimk ir pasitikim va štai čia, va tokį očhardą, nedidelį tokį. Va, imkim gal kitai 9-8. Va. Na, žinokit, gubiškai turėtų pastatyti ir tam mes įhairinsim vieną fermerį, tai va čia nais. Iškirto jau. Nu, žiūrėkit, kaip kerta greit. Nu, tada, žinokit, ir čia viską mano kirskai, žinokit, vis tiek blogiau nebus. Degrę palikit, paliksim gražiai. Aha, ir jau pastatė, tai čia mes galim aukint... A, kur jim dirbi? Atigi rimti dabar. Ai, rimti, atigi, jo. Mums reikia, aha, peach, tik tais peach. Nu, gerai, peach tiks. Ir va, mes padarom, tai va čia ateina pasodina viską. O, jau matau, statosi. Ir jau 100%. Na va, ir dabar, žinokit, aš čia nieko nesigaulau, tiesą pasakius.
Gerai, žinokit, aš tikrai nieko nesigaudau. Pala. Auvytėms automato leitų purčiais. What? Žinokit, nelabai aš suprantu. Ai, čia galim nusipirkt. Gerai, pasamdom biškį kažkokių čia, aha, orders. Orders nieko ne, aha. Ai, suprantu, aha. Inventory. Gerai, ko atnešam? Atnešam, manau, mes gal šiek tiek, aha, ko mes turim daugiausiai? Mes turime daugiausiai, ne. Ha, iron toolų mes turim daugiausiai, kurie yra, va. Neškim 20 iron toolų ir ko mes dar turim daug? Mes turim, daug mėsos, mes turim labai daug. Aha, ir turbūt mėsos. Ir galim dabar šiais pardavo šitą, gal šiek tiek sėklų. Okay, nesu tam tikras, va. Ir jau papiškį nešą, matau. Ema iš sandėlio ir nesu čia, aha, mums reikia vieno, kad mums prikirstų, žinok, tikrai reikia. Mes pamažinkim blender ir dėkim čia. Nežinau, kad firewood mums tikrai mažėja. Tikrai, tikrai. Aha, kiek mes turime lederio? 10, reiškia, pasamdom dar vieną. Na va, ir dabar, ką mums reikia laukti? Mums reikia laukti dabar traderio. Aha, jau pradeda sudinti. Čia irgi viskas prasideda. Aha, dabar mums reikia, iš kur čia tas dar medis išdygo, taip prieš pat taip tiltą. What? Medžiai, medžiai, ramiau gal jūs biškį, ką? Čia bus lik tokia pagrindinė gatvė, manau. Nors ne, nedarykim. Padarysim kažkada gal gražiau, kaip ir. Bet jeigu čia nutėsi, to taiklio palikim, man gražiai atrodo taip. Čia, žinokit, padarom tiltą. Čia bus, manau. Va, tariau, žinokit, kad aš noriu labai pastatyti, aš labai labai noriu taikti pastatyti, tai yra šurinį. Dėl to, kad, žinokit, tikrai gali įsidegti ir aš noriu tikrai, ta prasme, jį pastatyti, nes paskui dar, žinokit, ir įvyksta nelaimė. Ir nebus, žinokit, labai gerai. Dėl aš noriu pastatyti, kad mums, vat, čia galva, jeigu pastato. Žinau, kad labai labai brangiai kinos, bet ką padarysiu. Jeigu pastato. Aha, vėl nebėra. A, yra, rado. Aha, gal kada atvažiuos tas į kažkoks traderis, ar kas jis toks atinyra. Gerai, aha. Gal jau, ne, bet dar šiaip per vėl, dar reikia pirmam. Gal jau reikia pradėti statyti mums visokias mokyklas. Vat, ką daro mokykla, tai žinokit, mokykla nėra iš pradžių labai gerai, bet pasakysiu, kodėl. Kai yra mokykla, kadangi dabar žmonės tampa jau tais darbininkais, kai sulaukia 10 metų, o kai būna mokykloje, tampa tik tai sulaukia 16 metų ar 18, nežinau. Nes jie nuo 10 metų ar nuo 7, man atrodo, tampa students. Tai yra mokiniai. Tai žinokit, kitą kartą labai užlista, kadangi reikia daug ilgiau laukti ir visa kita. Tai žinokit, dabar gal truputį abejoja dėl tos mokyklos. Tai va, pastatome, žinokit, mes dar vieną aučerdą. Dėl to, kad, oi. Dėl to, kad, žinokit, jis praverčia. Iš pradžio, aišku, tu nieko negauni, bet, žinokit, paskui gauni, kaip sakant. Manau, kad šita mes, o gal ir, aš galvoju, suprantat, dabar aš nieko nedaryti ir palaukau, mes įsitreidinsim šiek tiek sėklų. O, a ne, pasirodo, kad traders atvažiavo, šia turėtų atplaukti, va, per tave savo upe, čia, va. Ir turėtų šia atplaukti, žinokit, tiesą pasakius, tikrai turėtų atplaukti. Per tas upes čia. Tiek, kad jau nebėra tas upes, kaip matau. Arba labai labai susiaurėjus. Gerai, kad šiuo dabar nebėra man čia ką veikti, pasakiu. Šiuo tėvą maininu, tėvą maina. Dabar reikia man žmonių, padarom, kad čia ką daugiau būtų. Kerta čia viską, mišką kerta čia, viskas čia einasi. Žinokit, aš pastatysiu vis dėlto dar vieną hunterį. Bet aš jį pastatysiu. Manau, kad kažkur, žinokit,
Arba vis tiek, builderis sėdi be darbo, pastatom tiltą. Čia bus iš tikrųjų dėlis, reikalauja jis labai labai daug medienos. Tegul pastato tiltą, žinokit. Gerai bus su tiltu mum. Dabar labai įdomu šulinį pastatė. Ne pastatė dar šulinio. Kaipgi, statykit, ko mėgat? Kada atvažiuos treideris? Nebegaliu aš laukti, bremba. Aš noriu to treiderio, kad jis atvažiuotų, kuo greičiau. Pirmyn, nu. Įdomu, kas bus, ar mum atveš sėklų, neatveš mums sėklų. Come on, greičiau važiuok, nu. O, Jėzų. Come on, nu. Aš nebegaliu laukti, gal tu čia kažkur dabar plauki. Na gerai, gerai. Atvažiuosiu pats, mes čia, jeigu taip, mes čia niekaip nepagreitinsim. Kažkaip pasakau, nebėra ką veikti man dabar. Tiesiog praskipinkim šitą momentą. Galvoju gal namus statyti, bet kam yra problema, kad žinokit, jeigu aš pastysiu namus, tada man bus labai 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 didelė problema su maistu. Jeigu bus su maistu problema, tada nebus labai, žinokit, gerai. Tikrai nebus gerai. O dėl to aš manau, kad mums reikėtų kaip tik ir padauginti to maisto, kadangi mes tada galėtume statyti daugiau namų. O tai ką, galėtų būti iš tikrųjų. Tai būtų labai gerai. Jo. Tikrai būtų iš tikrųjų gerai. Manau, kad mes pastatykim gal... Tadangi čia yra miškininkas, čia yra tiek gripauto ir visa kita. Mes galėtum čia dar vieną keičerį pastatyti ir mes manau, kad mes tai ir padarysime. Arba žuvies. Ne, pastatom dar vieną iš tikrųjų keičerį. A, šitas eina su tie kariai, aš čia kažkur, aha, biškai pasukam. Jis eina su tiek, reiškia, jis apsimė viską, įskyrus va ten, va, kas yra, čia va, šitoje pusėje. Reiškia, mes čia galim šaliau biškį ir va, į šitą pusę pastatyti dar vieną. Biškį taip gal atokiau, kad ir ten liestų. Arba ne, čia ir statom, žinokit, tik tiek, kad tas kalnas biškį sutruko teritorijos. Na va, ir dabar mes turėsim dar vienus geičerius. Come on, kad tu atvažiuosi. Pagaliau pastatė mums tiltą, a ne, jo. Jau stato. Ir šulinį jau pastatė. Tiltą, o va, dabar žinokit, galėsim jau eiti čia. O, bus gerai. Aha, čia yra labai labai labai, žinokit, tokia, nu, nesakau, kad perfect, bet žinokit, gera vieta yra geičeriam. Bet čia geresnė iš tikrųjų, šitą yra gerai. Aha, pažiūrim. Nu, žinau, kad nėra ideali, bet vis tiek. Bet nemanau, kad labai apsimoka. Šitam jau yra per daug, reiškia, mes jį te... Aha, kiek mes žinau, kad dabar daug turim šitų. Todėl mes gal... Aha, čia... Ką čia tie šučiukai daro? Dabar tai... Aha, turime labai daug leterių, reiškia, reikia šito padidinti. Mes fikų mažai turim, bet žinokit, dabar, kas aš teisinsiu, man dabar reikia daugiau maisto, kad pamaitų. O dėl maisto, tai vat, aš dabar sakau, pastačiau dar vieną geičerį. O dėl žmonių, kad kažkuriuos įkištų, tai žinokit, leiborė reikia... Aha, jau čia išnekino taip skaitos. Tai nakinkit dar tada, ko jūs mėgat, va, viską, kaskit čia, greukit, kol nebeliks nieko. Žinokit, aš galvoju, kad jau reikėtų prieėti Mairino kasyklą statyti. Arba baigti epizodą. Ar tą aš manau, kad aš jau greitai padarysiu? Kad aš, nu, taip noriu sulaukti to laivelio, kad jis atvažiuotų ir čia... Ir čia, tipo, man atrodo, čia... Davai! Neveržk manęs lauk labai ilgai. Come on. Aš pastatysiu mainą dar, manau, bent jau. O, labai gerai. Bet tame yra problema, kad stauno, žinokit, neužteks.
O tam mes paimsim ir manau, kad mes paimsim ir pasamdysim daugiau žmonių šitame va dalyke. Va, dar du. Va, gerai, labai gerai. Come on, važiuokit, nu. O jezu. Žinokit, nekenčiu aš. Tas epizodas turbūt gausias labai ilgas, kol mes sulauksim, bet jeigu mes labai ilgai nesulauksim, tai manau, kad... O va, pareina pagaliau. Žinokit, maniau, kad nesulauksim, žinokit, manau, kad... Maniau, kad jau reikės stabdyti filmavimą, bet... Pasisekė, atvažiuoja. O laivelis, laukia, bet kaip greitai ir ploja, ai ne, tai čia spydas yra. Va, pabiškiu, taip lietai, o... Kaip dramblys, klausai. Nu va, atvaro, paškiai pūrėtikiu. O, va, pagaliau. Nu ką? What? Žiūrėkit, čia dabar galim orders. Cool, ale, never. What? Va. Pratai, žinau, kad aš nieko nesusigaudau, tikrai nieko nesusigaudau. Aš dabar galiu šiek tiek nusipirkti wool coat. Tiesą pasakius, kaip matot, jeigu aš dabar įdėsiu visus 8 ir dabar aš galiu treidinti. Mes įsitreidinam, matot. O orders aš noriu, tipo jeigu aš užsisakysiu. Tipo, steel tools įsakomės ir man labai įdomu, kaip reikėtų gauti tų sėklų. Ei, sėklų, nu, kur čia yra? Žiūrėkit, nemanau, kad mes gausim sėklų. Tai nemanau. Plebo, aš taip norėjau sėklų. Negerai. Nelabai gerai. Dabar mes tipo nusipirkom kažkokių tai vulkautų. Ar aš esu teisus, ar aš nesu teisus. Man atrodo, žinokit. Tai kaip čia dabar count va 4? Ir kada mes gausim dabar tos vulkautus kažkokius, tai arba juos jau nuvogė žmonės, arba mes jų negausim, žinokit, taip yra. Bandom dar kartą. Nu, įdaba. Treidinamės. Ir mes taip po visus įsitreidinam pagal viską. Nu jo. Nu padarom dar vieną. Ir dabar, žinokit, aš taip jau tikėjus gauti sėklų, bet mes manau, kad mes jų negausim. Tai manau, kad jau laikas bus baigti epizodą. Nežinau, ko čia tas nori. Jis nori tūlų. Tūlų mes tuoj pagaminsim. Ai, nebėra žmonių. Va, su jumis buvo Ninja Tais Gaming, padarom šitą jau iš kartą, iš tikrųjų šiaip apkauto jau paškiai. Su jumis buvo Ninja Tais Gaming, prenumeruokit kanalą, laukit kitų serijų, paništ, komentuokit, laikinkit, to niekada kažkaip nesakydavau, kur kažkaip pradėjau sakyt. Taigi.